Sveiki draugai, šiandien neeilinė kelionė, važiuojam į Vilniaus pusę, Vilnių pasieksim tik vakare, stosim Trakuose. Negaliu kol kas išduoti, ką mes ten veiksim, artimiausiuose kadruose pamatysit. Kelionė prasideda. Tradicinis sustojimas Kryžkalnio Circle K pasistiprinti ir trumpas užsiminimas, ko mes važiuojam į Trakus. Mes gavom gimtadienio progą su žmona dovanų kuponą, kurį reikėtų išnaudoti. Ir mes šią pramogą naudosime pirmą kartą gyvenime, nes vis dėlto truputį jinai kainuoja, ne ypatingus pinigus, bet jinai kainuoja. Tai apie ką mes užsiminsiu, teisingiau parodysim vietoje, o mūsų tai visa laukia be 15:07. Na, pagaliau pasiekėm kelionės tikslą Trakus, vaikštam prie Trakų pilies. Turim kelias laisvas valandas, reikia pratempti laiką, iki kol viena iš mūsų, galima pavadinti svajonių, kol viena iš mūsų svajonių įsipildys ir tada galėsim jum rodyti, kaip minėjau, kas per svajonį. O kol kas, kaip visą laiką darau, susitiksim. Tai turbūt jau supratot, ką veiksim. Tai gavom, kaip žinia, kaip sakiau, dovaną iš tėvų gimtadienio progą su žmona ir šiandien skrisim oro balionu. Tai bus viena iš pirmųjų mūsų patirčių, o kaip žinia, pagal kažkurio galbūt poeto ar rašytojo žodžius, kai yra pirmų kartų, tol gyveni. Tai šiandien pirmas kartas skristi oro balionu ir pirmieji įspūdžiai. Jau nebe problema. Nu, matai, va, kaip dėdės. Apsirengt kažką. Nusirengt reikia. Panašu. Čia vietoj pirties. Sumaudomas reikia. Miškai panašiai. Čia dabar tas va būtų buvę Vilniui, bet Vilniui nebėra. Tai kaip ir sakiau, draugai, kol yra pirmų kartų, tol viskas gerai, jautiesi, kad gyveni ir šiandien pirmas kartas, kaip minėjau, skrydis oro balionu. Ausis užkritusios, kuo aukščiau, tuo labiau krenta. Slėgio pakitimai. Sudegintos padangos.
Aukštis nurodytas minimalus virš miesto. Iš tikrųjų tai negalima, nebūtų galima čia mažais. Reiškės, jeigu artėjai tup, tai gali ir minimaliam prasme, bet šiaip tai jeigu galėtų kažkoks inspektorius pagalvoti ir pasakyti, kad mes esam per mažam aukštį. Nes vėl čia kaip pažiūrėsim, ten yra, labai tos taisyklės tokios keistos. Iš tikrųjų, jeigu, pavyzdžiui, kažkoks tai yra gyvenvietė, tai va čia. Ai va, jau čia. Gali dabar taip, atsisekit ir visus tos diržus atsisekit viską ir palikit ant grindų. Destai, gali čia pažiūrėti viršui? Viršui trosus gali pažiūrėti. Tai įstoja dabar. Gerai čia? Gerai, tu tada kitą pusę pažiūrėti. Nu, nepareisim čia taip lengvai. O, aš neįsiriai? Ne. Tai va, tai Modestas pavadovaus pakavimui, tai kas norit, prašom, pridėkit ranką. Tai gal patiko. Palauk. Skrydis nuostabus, įspūdžiai pasakiški. Padėjom kompanijai, kurie skraidina mus, išleisti oro balioną, patį kupolą. Rekomenduoju. Įspūdžių be galo daug. Ir iš čia linksma gaida. Ačiū, kad buvot kartu. Kaip visada, patiko, paspaus nykštuką. Patiko, prenumeruok kanalą. Susitiksim naujose video. Iki. Gal mes pastovim, pažiūrim, kaip Marija sakė. Gerai. Nu.